Sveiki, draugai, sveiki visi žiūrintis laidelę Žvejo kelias su Richardu. 5 šeryklos dabar eina. A kas pasakys, kad čia ne karšis? Pirmas nebūtų karšis! Šios dienos jaukas bus Fižrymo Gardon ir Fižrymo Feeder Prim. Pažiūrėkit tokio dydžio koja. Šitą laidelę jau galite žiūrėti prisijungę prie Kontribi kanalo Žvejo kelias su Richardu. Taip pat tenais matysite daugiau ilgų laidų, taip kad verta prisijungti prie Žvejo kelias su Richardu Kontribi kanale. Žiobris. Ir jokių atvejų nereikia, pažiūrėkit, bombinis žiobris. Viskas, pasakom žuvytėj viso gerai. Ir ką, iki kitų susitikimo. Nei žvyno jums, nei vadegos.